Trečias testas. 7 žmogaus savijautos lygiai. Yra labai geras, galite rasti mano YouTube kanale, paralelių metodai. Jeigu kažkam neaišku, pavyzdžiui, kažkokie dalykai, veskite paralelių metodą, naudokite į tai, ką jūs suprantate. Tarkim, kas per žmogaus savijautos lygiai. Nu gerai, pažiūrime kitaip. Yra darželinukas, moksliukas, studentas, praktikantas, darbuotojas, yra majoras, pulkininkas, generolas, yra valytojas, kasininkas, salės darbuotojas, vadybininkas, filialo vadovas, direktorius, visur yra hierarchija. Kas danguje, tas ir žemėje, kas viduje, tas išorėje. Todėl 7 žmogaus savybės lygiai tai irgi taip pat parodo. Tai yra pirmas lygis, pats populiariausias, dauguma tokių žmonių yra, tai yra visa žinia, jie viską žino. Kas turi būti prezidentas, kokie turi būti mokesčiai, taip toliau. Dažniausiai, aišku, nieko neturi. Nėra nieko pasiekę, nėra laimingi. Dažniausiai. Jūs, aš manau, kad netokie, nes jūs žiūrite šį video, jūs labinat save, jūs mokinotės. Jūs sakot, nu, aš visko nežinau, noriu sužinoti kažko naujo. Visi žiniai nežiūri manęs, nežiūrit panašių į mane. Jie viskas aišku, kad čia pasako, viskas čia tai žinau. Taigi, antras lygis tai yra mokiniai, galbūt kažkas iš jūsų šiame lygiai. Mokinys jau suprato, kad jis nežino visko ir jisai ieško žinių, knygų, paskaitų, seminarų. Tai yra, jis mokinasi. Bet jis dar ne mokytojas. Mokytojas, jis jau išmokęs. Ir jis jau moka ir jis jau pradeda gyventi. Bet jis dar neperės į kitą lygį. Jis neperės į pabudusią lygį. Pabudęs tai yra, kuris žmogus ir suvokia visų dalykų esmę. Pabudimas mes tai mėgstam vadinti. Ir dabar pas mus nemažai tokių žmonių, kurie kažkodėl tai supranta visų dalykų esmę. Jie mato tą tiesą. Bet neturi instrumentų, kaip ten nueiti. Aš duodu tos instrumentus, aš mokinu, aš pats tai praėjau. Ir aš galiu išmokinti bet kokį žmogų nueiti tokį dalyką. Pabūdęs jisai supranta dalykų esmę, bet jis nemato priežasčių pasiekmių dėsnių. Turi, kad jis neperės į matančio lygį. Matantis jau mato visų įvykių eigą, kas bus, kas buvo, dėl kokių priežasčių. Tai yra plačiau. Ir aišku, yra sekantis lygiai, kaip yra nušvytęs, bet nesiplėsiu ir pereisim prie sekančio testo.